Panevėžio veidas autobusų stotis. Vieta dažniausiai vadinama įsisenėjusią miesto gėda, kadangi būtent jie Panevėžys prisistato pravažiuojantiems ar čia atvykstantiems žmonėms. Ne tik lietuviams, bet ir užsieniečiams. Visgi ši erdvė netrukus turėtų keistis. Jau pavasarį Panevėžio miesto savivaldybė skelbs naujos autobusų stoties su požemine daugiau kaip 90 vietų automobilio stovėjimo aikštelė statybas. Tam kitą savaitę dar turi pritarti politikai. Mūsų tikslas per 3 metus įgyvendinti šį projektą, tai jeigu šiais metais mes įvykdom rangą ir statyba greičiausiai prasidėtų kokiam rugpjūčio mėnesį, jau taip mes planuojam bent jau, kad prasidės pačios statybiniai darbai. Tai vat ir tada jau būtų 23 metais kažkada apie vasaros laiką, kada būtų pabaigtas projektas. Rangos konkursą planuojama paskelbti jau balandžio mėnesį. Jeigu viskas vyks sklandžiai, sutartis su statybininkais galėtų būti pasirašoma rugpjūčio mėnesį, o rudenį prasidėtų darbai. Labai džiugu, kad miesto centriniai daly lieka pati ta stotis, na ir turim iš tikrųjų tą naują idėją, kad apskritai, jeigu jau daryti, tai padaryti gerai. Tai ne kažkokį tai pastatą renovuoti, ne sienas apšiltinant ir pritaikant buvusį kažkokį seną, bet padaryti naują stotį su visais reikalavimais, su atitinkančia visus standartus. Pašnekovas teigia, kad projektuojant naują stoties pastatą, tai padaryti bus žymiai paprasčiau. Tikslas ilgainio apskritai, kad ten ta vieta kuo daugiau būtų pritaikyta pėstiesiems. Tikslas, kad miesto centre nesimatytų automobilių stovėjimo aikštelių atvirų, tai vis tiek bus galvojama, kaip atsisakyti arba kaip išspręsti tą problemą, kurio miesto centre yra na, kažkoks tai automobilių salonas, ne, kur ten šimtai automobilių užparkuota vienoje vietoje. Tai tikrai ne taip turi būti miesto centre. Dar vienas pranašumas, kad automobilių aikštelėje palikti transporto priemonę bus saugu, nes ją stebės vaizdo kameros. Bus atskiriami pėsčiųjų ir transporto srautai, o kitų projektų vietoj senosios autobusų aikštelės atsiras parkas. Jo įrengimas ir autobusų stoties prieigų sutvarkymas planuojamas tik užbaigus stoties projektą, ne anksčiau kaip 2023 metais. Rastas sprendimas, kaip įgyvendinti stoties atsiradimą naujos, būtent šitoje miesto centrinėje dalyje nenutraukiant autobusų stoties veiklos. Preliminariai skaičiuojama, kad naujos autobusų stoties statyba kainuos per 3 milijonus 700 tūkstančių eurų. Šiemet miesto biudžete tam rezervuota daugiau kaip 500 000, o per ateinančius 2 metus numatyta pritraukti trūkstamų lėšų ir iš valstybinės kelių priežiūros ir plėtros programos kitų finansavimo šaltinių.